siūlau pasimokti šį gražų ritmą. Kaip žinote, kada mes akomponuojam dainom, dažniausiai naudojame trys būdai. Tai yra ritmas, pats įvairiausias, arpedžio, kada užgaunama po vieną stygą, ir konkretus, kada užgaunam kelias stygas, bet labai konkrečiai. Taigi šitą ritmą sudaro dvi dalys, du skirtingi ritmai. Kaip aš vadinu, miksuotas ritmas. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas. Yra arpedžio ir yra mušimas. Šį ritmas priskiriamas 4/4, nes 4 dalys, pas mus gaunasi 8 garsai, kadangi grojom, kaip naudojom arpedžio. 1, 2, 3, 4, mušu 5, vėl 6, 7, 8. Ir taip sukuratu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Manau, jau mokate šį paprastą arpedžio. Kada leidžiame žemyn ir grįžtame aukštyn. Šis ritmas, kadangi turi 6 garsus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, priskiriamas 3/4 ritmui. Ir aišku, jis rečiau naudojamas. Sumiksavę ritmus ir įterpę mušimą per stygas, mes iš jo padarome 4/4 ritmus, kur tinka žymiai didesniai dainų ir kūrinių skaičių, kadangi 4/4 ritmas yra žymiai populiaresnis. Užgaunu pirmas 4 stygas leisdamasis į apačią, pradedu nuo boso 1, 3 stygą 2, 2, 3, 1, 4, mušu per stygas 5 ir vėl grįžtu nuo pirmos stygos 6, 7, 8. Ir vėl 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šitas ritmas labai tiks tokiom lėtom, išraiškingom dainom. Kadangi, kada mes grojame arpedžio, dažnai mums trūksta truputį ritmo, kad sustiprinti ir paryškinti tam tikras dalis. Panaudoja arpedžio ir mušimą, mes išryškinam tą stiprią takto dalį arba norimo dalį ir suteikiam dar ryškesnės pulsacijos. Taigi, susideda iš dviejų dalių. 6, bet per vidurį pridedam mušimą. Čia bosas, 3 styga, 2, 1, mušimas, 1, 2, 3. Labai norisi groti įprastai, kada užgaunam bosą, 3, 2, 1, mušam ir tada grįžtam 2, 3. Galimas ir toks variantas, bet čia pasiliktų 3/4 ritmas. Bet mums šiuo atveju reikia padaryti 4/4, už tai mes nusileidę į apačią, muždami per stygas vėl grįžtame nuo pirmos stygos. Labai svarbu mušimą kontroliuoti. Jeigu mes mušim gana stipriai, mūsų arpedžio paskęs. Kaip matote, aš šiek tiek turiu suvaldyti dešinę ranką, kad braukimas per stygas būtų kontroliuojamas ir braukčiau nei per daug silpnai, nei per daug stipriai. Vėlgi, per kurias stygas labiau braukti, jūs galite rinktis. Galite per labiau apatinės, jeigu jums gražiau, galite per žemesnės stygas. Galite per visas vienodų.
Grokite taip, kad jums patiktų groti, gražiai skambėtų šis ritmas, pritaikyti jį įvairiom, lyriškom ir ne visai lyriškom dainom. Jis tinka ir visai tokiom turinčiom pakankamai ryškų ritmą, ryškę pulsaciją. Kaip girdite šitam ritme, gaunasi du akcentai. Vienas bosas, kuris parodo akordo harmonijo pavadinimą. Ir mušimas. Gaunasi ta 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 ta. Tiek teks skirti laiko, kad išmokti šitą ritmą, sumiksuoti tiek mušimą, tiek arpedžio, suvaldyti dešinę ranką, kad mušimas būtų ne per daug stiprus, bet savo repertuare, savo kolekcijų ritmų, manau, tikrai jis ras tinkamą vietą, jūs jį dažnai naudosite ir papuošite savo atliekamas dainas ir kūrinius.